Šiandien iš elektros energijos tiekėjo reikalaujame daugiau nei bet kada. Jis turi būti pažangus, patikimas, pasiekiamas ir laiko patikrintas. Suprantame, kad visi jūsų poreikiai vienodai svarbus. Kai gyvenimas verčia rinktis, paprasta likti su Ignitis. Daugiau informacijos ignitis.lt. Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai, laikykitės ten pokalbyje, na, sakyčiau, net ne pokalbis, čia turbūt bus debatai, vienmandatės debatai ir kodėlgi jie nėra mūsų įprastinėje formoje, kuriuos veda mano kolegė Rita arba į kolegą Ignas, dėl to, kad čia yra mano svajonės išsipildymas. Čia buvo mano noras, aš tą sakiau per laikykitės ten, norėjau, įgavau. Mano išsipildė dvi svajonės, pirmą išmetėm Valdemarą, antrą taip. Į vienmandatę Naujininkuose Naujamestyje pateko du kandidatai, kurie yra diametraliai priešingi. Žygis Pavilionis, labas vakaras. Labai malonu, Andriau. Ir Tomas Vytautas Raskevičius, labas vakaras. Nori, Andriau, ir aš jau čia. Gavau. Taip, kaip mes sakom, krikščionių demokratų paladinas, riteris ir liberalų okeanidė. Aš norėjau apsirengti okeanidę, bet po to susipainiojau, kad su aktinidėje bandžiau apsirengti, to žodžiu, gavau savo standartinį kostiumą. Gerai, ponai, turėsim ir rimtus debatus rimtom temom ir tokios truputėlį pasikalbėjimą visiškai lengvom temom, gal šiek tiek bus proga susipažinti ir su jūsų ta švelniaja pusė, jeigu galim tai pasakyti. Ir po to turėsim tokį vertybinį pasirinkimą, pasižiūrėsim, kas ką renkatės, ar sutampa tam tikros vertybės. Taigi, trys pokalbio dalys. Pradėkime nuo pirmos. 32-14. Labai ryški persvara žygiai jūsų kol kas yra po pirmojo turo. Ar kelia nerimą? Labai nuoširdžiai sakau, nes mes turim krūvą pavyzdžių, kai lyderiaujantis kandidatas užmigdavo arba labai susitelkdavo tie antrieji numeriai, nes neturi ką prarasti ir aplenkdavo. Aš į kiekvieną tokį rinkiminį iššūkį žiūriu labai rimtai. Iki paskutinės minutės dirbu ir tikėtis galima visko. Aišku, šį kartą apygarda labai rimtai pasikeitė. Praeitą kartą buvo pasaulio lietuviai, kurie čia balsavo, paprastai jie visi balsuoja už mus. Ir pasikeitė teritoriją beveik 50%, virusas sutrukdė visus aplankyti, nes praeitais metais aš faktiškai aplankiau kiekvieną butą, dabar ir nebegali jų lankyti, tai buvo sunki kompanija. Tai visko gali būt, bet mes šį kartą bandome sutelkti visus, net ir stilius yra pasikeitęs, jeigu atvirai šnekant, galbūt praeitą kartą mes buvom labiau skaldantis, dabar aš manau tą metodą perėmė Karbauskis šmeištais visus pildamas. Na, mes dabar bandom telkti visus, nes manau, kad tikrai valstybė pavojo, žiūrint, kas darosi už sienos, žiūrint, kas darosi viduj, kaip mes nusisukam nuo tos demokratijos, tai aš kažkaip tikiuosi, kad žmonės, kurie nori alternatyvos, mato ją būtent, kad mes galime tą alternatyvą sukurti, suburdami visas įmanomas spalvas aplinkui, tai aš tikiuosi laimėti, bet tai priklausys nuo kiekvieno balso. Aišku, kai kalbam apie visas įmanomas spalvas, turbūt vis tiek šioje rinkimų kampanijoje mes pagalvojam ne apie Tėvynės sąjungą, o labiau apie Laisvės partiją, kuri, na, bent jau vizualiai tikrai yra spalvingiausia ir šiandien yra spalvingesnė už mūsų kartu sudėjus. Su žygiu tai nėra nei gerai, nei blogai. Tomai, 14%, bet esmė. Lietuvos sporto legenda Virgilijus Alekna už nugaros ir solidus mohikanas politikos Antanas Valionis, socdemų buvęs užsienio reikalų ministras, ne socdemų tuo metu socialliberalų. Kaip jaučiatės tokius palikęs žmonės už nugaros? Kai ėjo visa rinkiminė kampanija, visi sakė, kad Laisvės partijai nepavyks. Aš jį. Kiek žinau, lažybas pralaimėjo. Taip, labai laukiam rezultatą. Tai žinot, kai pavyko, mes jaučiamės, kad mes užčiapėm impulsą visuomeniai, kurio visos likusios politinės partijos nepastebėjo. Taip. Ir šiandien Laisvės partija turi jau 8 vietas Seime, jau turim darbingą frakciją, bet mūsų gali būti 20. Ir todėl kiekvienas vienmandatininkas, įskaitant ir mane, padarys viską, kad Laisvės vėjo ir Laisvės balso Lietuvos Respublikos Seime būtų kuo daugiau. Dabar jau aš kovoju nebe už save. Kovoju už tai, kad iš tiesų išsiųstume visuomenį labai aiškiai žinutę, kad Lietuva yra atvira, demokratiška, 21 amžiaus valstybė ir tam būtina turėti Laisvės partijos balsą Seime, kad mes būtume kaip tas buldogas, kuris saugo laisvę, nepaisant to, kas bus valdančioje daugumoje.
Iš tikrųjų, turbūt reikėtų pastebėti tokį įdomų momentą, kad abu kandidatai yra Seimo nariai. Jau yra Seimo nariai. Viskas. Abu jau užsitikrino Seimo nario vardą. Ir realiai Tomas kovoja už savo kolegas Pakarklytę ir Žemaitį. Jūs kovojat už savo kolegas Gedvilienę ir Matulą, kurie yra už tos ribos. Aišku, ten bus dar daugiau tų numerių, nes jūs turite daug daugiau vienmandačių, bet ar tai šita žinutė, kurią jūs sakote rinkėjams, ar jinai nesupainios rinkėjų? Klausimas abiems. Na. Nes, nu, liktai ir balsuoju už Pavilionį, bet Pavilionis jau Seime, balsuoju už Raškevičių, irgi Seime. Ir aš žinau, kad netgi ir tam tikros prasidėjo rinkiminės kampanijos. Anušauskas su Papirtienė, Papirtienė sako, tai Anušauskas jau Seime. Armonaitė su Asanavičiūtė, Asanavičiūtė sako, tai jau Armonaitė Seime, žiūrėkite, rinkitės mane. Ar tai nesupainios rinkėjų? Aš, na, gal. Trumpa ta mano patirtis Seime, 4 metai, bet ką aš supratau iš praeitos kadencijos, jeigu tu nori sukurti alternatyvą, tu turi būti stiprus. Tavęs turi būti daug. Ir vienintelė, jeigu taip realiai išnekant alternatyvą dabartiniai valdžiai, tiesiog esame mes. Mes galime suburt, mes tapome išmintingesni, mes tapome vienijanti su mūsų lyderė Ingrida, kuri yra tokia. Ir, na, jeigu jūs norit įveikti tą laisvę kabutėse, kurioje mes 4 metus gyvenam, tai jūs galite, aišku, balsuoti už visokius pavadinimus, visokius žmonės, bet mes esame tie, kas sutelksime visus realiai. Galime sukurti tokią koaliciją, galime eit dar toliau, ko niekad nesakėm, kad mes taip galime eit, mes galime eit ir į centrą, ir net dar toliau į kairę, visus, kurie už šią valstybę, nes aš kaip diplomatas taip pat jaučiu šitos valstybės egzistencijai, žiūrint, kas vyksta už sienos, žiūrint, kokios nedemokratiškos tendencijos prasidėjo mūsų šalyje, ir žurnalistai, ir valstybinis tas valdymas, ir draudimai, man tai yra šiek tiek panašu į Baltarusiją, toks lengvesnis lietuviškas variantas, bet jis ateina. Norite tai veikti, telkitės aplink mus. Galite savo balsą kažkam atiduoti, bet jūs puikiai žinot, kad reali jėga ir alternatyva yra pas mus. Aš tiesą sakant, džiaugiuosi, kad yra tokia situacija, kai mes su Žygimantu jau esame išrinkti, todėl mes turime labai puikią progą dvi savaitę diskutuoti apie idėjas ir apie tai, ir apie viziją, kokią mes nešame į Lietuvos Respublikos Seimą. Jūs kalbate apie alternatyvą, kalbate apie grėsmes, kalbate apie daugiau jėgos, bet toks vaizdas, kad jūs norit būti ta vienintelė alternatyva. O man atrodo, tikroji demokratijos esmė yra kuo įvairesnė dėlionė Lietuvos Respublikos Seime, kuo daugiau yra girdima balsų ir kuo daugiau atnešama perspektyvų. Tai todėl man tai, ką jūs kalbat, nepanašu į telkimą. Jūs sako, duokit man daugiau jėgos, kad galėčiau jūs visus padėti ten, kur man atrodo teisinga. Matot, skirtumas yra tik tai toks, kai yra labai daug įvairovės. Visą laiką atsiranda tokie žmonės, kurie tą įvairiovę labai įvairiai manipuliuoja. Ne, jeigu nori iš tikrųjų tą laisvę apsaugot, reikia sugebėti ne tik teatrą politikoje daryti, bet sugebėti susitelkti, sukurti realią politiką, pasiūlyti realią koaliciją ir tada sugebėti vadovauti valstybei. Ne, labai daug mačiau partijų, beveik viena neseniai nepraėjo 5%, kuri irgi labai daug ir triukšmingai kalbėjo, bet kai mes siūlydavom, pavyzdžiui, spręsti, na, esminį klausimą, labai kontroversinį klausimą, raidžių klausimą, daugiau nei pusė mūsų būtų balsavę už tas raidės, bet ta partija neteikė siūlymo, nors turėjo milžinišką daugumą, mes būtume vieną kartą istorijoje sprendę šitą klausimą, kuris tikrai labai svarbus. Bet jinai to neteikė. Jeigu kalbate apie Valdemaro partiją, tai jiems neapsimogas prieš klausimą. Nes jinai tik tai, tai klausimas, ar tu ateini į politiką daryti teatrą, rodyti koks nuostabus, ar tu ateini sunkiai dirbti kantriai, nepykdydamas kitų, na, bandydamas iškoto kompromisų realiai keista valstybės. Bet čia iš tikrųjų, čia yra labai geras politinis momentas, apie ką mes ir galim padiskutuoti, ką Tomas sakė. Kas yra geriau? Dabar įsivaizduokim, kad, na, gerai, įsivaizduokim, kad 3 partijos formuos koaliciją. Dvi liberalios, Tėvynės sąjunga. Ar geriau turėti vieną partiją, kuri dominuoja toje koalicijoje, na, tai šiuo atveju, aišku, tai yra Tėvynės sąjunga, ir kuri turi svertus, o tada tos yra kaip jaunesnieji broliai, kurie, nu, kurių galbūt ta jų agenda bus, esant laikui ir norui, irgi kažkur įtraukta.
ar geriau, kad tos trys dalys būtų daugiau mažiau tolygios, bet tada atsiranda problema, o tai kas tada bus viršininkas, ar ne? Nuliaudiškai išneka. Tomai, čia yra sunku rasti vien tokį labai vienareišmišką atsakymą, pavyzdžiui, man. Tai Laisvės partija ir jos kandidatai atsineša labai stiprias žinutes ir temas, kurios ilgą laiką Lietuvos politikoje buvo ignoruojamos. Jų tiesiog visos tradicinės partijos jas tvarkingai dėjo į stalčių, nes neturėjo vertybinės tvirtos pozicijos imti tos klausimus ir įspręsti. Ir viena priežastis, kodėl aš šiandien sėdžiu čia prieš jūs, yra būtent, kad tas klausimas buvo taip ilgai ignoruojamas, kurį aš atstovauju ir su kuriuo aš esu tapatinamas, kad to man užteko išeiti prieš jūs, gerbiamas Žygimantai, kuris jūs esate politikos grandas. Aš esu politikos naujokas, žmogus su idėja. Ir kai aš girdžiu, kad reikia turėti dominuojančią jėgą, kuri kažką sutelks, vėl padėdama mano klausimus į stalčių, ne. Nedarom aš, tai. Aš iš karto todėl mūsų partija ir sako, kad reikia tikrų pokyčių. Telkimės, bet kartu ir turėkime balsus. Aš turiu labai artimus žmonės mano šeimoje, kaip Marijušinė Pavilionė, kuri šitą klausimą kelia nuo 92 metų įvairiuose partijose. Jai nepavyko, jinai nusivylė ir savo partijos lyderiais, bet tiesiog nori priminti ir tamstui, ir kitiems, kad buvo daug bandymų. Šiandien mes turim unikalią galimybę įvairiais klausimais sutelkti ne tik centro dešiniuosius. Galbūt pirmą kartą istorijoje mano partija sako, mėlėjai, susitelkime visi, visi, kurie tik tai, kuriems svarbu ta valstybė, nes yra daugybė struktūrinių reformų, kurios nepajudintos 30 metų. Tas pats švietimas, kuris beje, paskaičiau mūsų programas, nežinau, kas šiandien ko nusikopijavo, bet šiaip švietimas neįmanoma nuo nieko nusikopijuoti, visi rašo beveik tą patį. Bet norint tą įspręst, reikalingas na, visuotinis susitarimas. Ar tai būtų atskirtis, ar tai būtų daugybė dalykų, kurie yra kompleksiniai, sudėtingi, arba tu susitarsi su visais, na gerai, ne, gal kokie radikalai atplyš, bet tau reikia visuotinio susitarimo. Šiandien kalbėjau su gynybos ministru, tyliai už kampo klausiu, klausyk Raimi, kaip ten su to gynybos finansavimo? Nu, sako, šiaip liūdnoka, nes žinai, tas biudžetas toks ir toks nupieštas, ir aš bijau, kad ekonomika trauksis, ir mes einam ant tų 2%. Bet čia ne visai atsakymas į klausimą, žygi, aš tiesiog kalbu sakau, kad mūsų partija per 30 metų subrendo taip, kad gali peržengti savo skirtumus ir padaryti sąjungas ne tik su natūraliai liberaliom jėgom, bet eiti labai toli į kairę. Ir tai yra galbūt na, ir tam tikras pasiekimas tai, mūsų politiniai. Tam tikra prasme, jeigu teks sumesti skudurų su darbo partija, tai jūs tai vadinsit branda. Aš manau, kad tam tikrais klausimais balsuojant, darant reformas, mes sieksime visų sutarimo. Tai nereiškia, kad mes eisime į koalicijas ar neisime. Bet šitas klausimas nėra nuimtas nuo stalo. Na, mes esame, kadangi dar vis laukia antras rinkimų turas, mes prašome visų piliečių, kad ir kokių spalvų jie bebūtų, balsuotų už mus, nes mes pasiruošę sutelkti visus. Nes kiekvienoj partijoje yra išmintingų žmonių, kiekvienoj partijoje yra ir protingų sprendimų. Ne visą laiką lyderiai būna vienodi, kai kurie lyderiai tik tai reklamuojasi ir sėdi kur nors ten Europos parlamente, bet pažiūrėsime, kas iš jų išeis. Pažiūrėsim, kokia košė bus galima išvirti. Labai smagu, kad jūs kalbat apie tai, kad reikia struktūrinio formų, apie tai, kad šita valstybė turi veikti. Mes norime, kad šita valstybė veiktų visiems. Ir kad problemos, apie kurias mes kalbame, ir seniai užmirštos problemos vėl nebūtų nustumtos į stalčius. Tai aš vertinu jūsų pasiūlymą telktis, mes jį potencialiai galėsime svarstyti po antrojo rinkimų turo, bet yra svarbu, kad tam laisvės balsui ir toms užmirsoms idėjams, kurių negirdėjome 30 metų, Seime būtų kuo daugiau jėgos. Todėl jūs kviečiat labai daug balsuoti. Kuo daugiau jėgos, čia jų šūkis, man atrodo. Jūsų yra tai tikri pokyčiai. Aš manau, kartuojat mūsų šūkius, bet, nu, matot, pavyzdžiui, vienas mažas pavyzdys. Kai tik atėjau į Seimą, kartu su Gabrieliu mes nusprendėm padaryt keistą dalyką. Aš galvoju, mes tikrai nelaimėsim. Priimt Magnickio vadinamosius įstatymus, kur uždraudėm Putino vagims ir žudikams įvažiuoti į Lietuvą. Dirbom juodai, nu, kokį, nežinau, mėnesį, du. Balsavimas pavyko. Žygi, ne visai, čia taip logiška, todėl, kad 90% Lietuvos gyventojų, nu, aš iš galvos traukiu skaičių, Magnickio įstatymas yra visiškai vienodai. Įstatymas dėl vienalyčių tos pačios lyties partnerystės, visiems yra aktualu. Bet gerai, gerai. Žiūrėkime, žmonės nežino net kas. Gerai, kitus pavyzdžius.
Astravas. Labai skaldantis reikalas. Daug kaltinimų tarpusavį. Ką tu padarėjai, ko ne tu padarėjai. Mes Seime, kiek bebalsuotume... Bet valstybiškai, vertybiškai mąstančiam žmogui tai nėra klausimas. Nu, žinot, prasme, man tai yra klausimas. Bet žiūrėkit, Žygimantai, aš sprogs, jaučiu yra toks yra didelis klausimas. Dramblys rožinis kambarė, toks rožinis kaip mano kelnes. Eikim tiesiai prie reikalo. Jūs kalbate apie tai, kaip jūs visus sutelksite. Klausimas jums. Jūs esate vakarietiškas politikas, vakarietiškas konservatorius. Kaip jūs asmeniškai rinksitės, kai kitos kadencijos Seime bus pateiktas įstatymo projektas dėl partnerystės instituto? Ar jūs telksite, ar jūs palaikysite mano idėją ir ar jūs balsuosite už? Taip, telksime, ieškosime sprendimų. Beje, noriu priminti, kad kokiu, jau vieną sprendimų kartą buvo sprendimų, pateiktas siūlymas dėl tam tikrų pataisų civiliniam kodekse. Ir daugybė mūsų partijos balsų balsavo. Neužteko daugumos. Tai ką aš ir noriu pasakyti, kaip ne, negaliu pasakyti, kad senas patyręs diplomatas, elkimės ramiai, laukime siūlymų ir ieškokim kompromiso. Atsiminkite, kad kiekvienas Seimo narys, kuris išrenkamas, atstovauja tam tikrą piliečių nuomonę. Taip, ir jeigu jūs norite, kad jums svarbus klausimai taptų visos Lietuvos klausimais, reikia labai kantriai dirbti ir pabandyti padaryti taip, kad kaip ir minėtais Magnickio, Astravo, aš galiu paminėti Baltarusijos klausimais. Na, Baltarusijos klausimais vienų tėtų nepavyko įtikinti, kurios tuo metu valgė buterbrodus kažko. Bet jos jau nebesėmė. Bet jos jau nebesėmė, bet vis dėlto pavyko daugumą sutelkti. Taip ir tai tikrai yra svarbus klausimas. Mes buvom pirmieji tais klausimais, kurie pradėjo vakarų žadinti. Taip ir šitais svarbiais jums klausimais, jūsų nuomonė tikrai gerbiu, bet noriu priminti, tai nėra tik teatras, tai yra labai sunkus darbas ir kompromisai turi būti daromi. Ne visos formuluotės, kurias radau jūsų programoje, ilgai skaičiau, 160 puslapių, yra tam tikras, negaliu kritikuoti, ta prasme, mes panašias klaidas darėm politikos pradžiai. Pas mus irgi programos buvo tokio kilometro storio, labai kategoriški reikalavimai. Jeigu tu su tokia programa ateisi 100%, tiesiog pareikalausi, na, galima sakyti, šiek tiek vaikiškai, kad visi paklūstų tavo norui, to nebus. Išsirinkite, kas yra svarbiausia, ieškokim kompromisų, mes būsim tie, be kurių jūs neįspręsite ne 30% savo darbo. Yra tiesos. Ir mes dėl tų 30% bet susitarsime. Tada ir klausimas, pavyzdžiui, kiek, Tomai, kiek jūs esat linkę eiti į kompromisą, vardan to, kad pasiektumėt kažkokį rezultatą, bet greičiausiai nuviltumėt savo rinkėją. Visą laiką politika yra kaip strėlė šaunama iš lanko. Visą laiką, kai taikinį, šauni šiek tiek aukščiau, kad pataikytum ten, kur reikia. Aiškis pasiruošė dėrybom. Galbūt, tam tikrais aspektais, bet svarbiausia yra principas, esmė, pagarba žmogaus orumui. Ir šitoj vietoj Laisvės partija nedarys jokių kompromisų. Jeigu derybose yra aukojama žmogaus orumas ir pagarba jam, negali būti jokio kompromiso tame. Mes visi buvom trijose skirtingose partijose. Čia tokia įdomesnė jūsų šeima. Taip, įdomesnė. Tikrai, nuoširdžiai sakau. Žinokit, diskusijos prie kalėdų stalo būdavo gerai, kad laikykitės ten nenufilmuodavo, reiškia. Bet dėl ko mes visą laiką buvom labai artimi viens kitam, žmogaus orumas buvo visą laiką pagarboj. Mes gerbdavom viens kitą, skirtingos nuomonės. Ir esminiais klausimais, ne dabar, kaip pamačiau, kai mano mama pradėjo rašyti paustus už Ingridą, sena socialdemokratė, nu supratau, kad šitoj Lietuvoje kažkas vyksta. Bet aš labai gerbiu jūsų įsipareigojimą žmogaus orumui, bet dar kartą kartuoju klausimą ir prašau jūsų atsakymą. Čia ir dabar, į kurį jūs neatsakėte. Aš jums galiu... Ar jūs pats asmeniškai balsuosite už tos pačios lyties partnerystę? Aš balsuosiu už tą kompromisą, kurį mes sukursime. Ir kuris sutelks daugumą Seimo narių balsų, kad jūs galėtumėt pasiekti tam tikrą rezultatą, su kuo sutars dauguma. O dar keliais pavyzdžiais tai į savo gyvenimo. Mano orumas yra kompromisas. Jūs tik ką pasakėt, kad jūs kompromisų ieškosite, aš su to sutikau. O įrodyti, kad tai yra įmanoma, aš galiu pasakyti dar kelis faktus iš mano gyvenimo. Būtent aš, būdamas užsienio reikalų ministerijos viceministru, nu tuo metu sekretoriais tai vadinosi, labai rimtai dirbau, kad Lietuvoje būtų įsteigtas Europos Sąjungos lyčių lygybės institutas, kuriame jūs dirbote. Būtent aš, kada jau ambasadoriau Amerikoje, įtikinau Hillary Clinton ir Grybauskaitę, kuriai šiaip buvo už
trenktos, girdėjau, durys į Baltuosius rūmus, bet to sugebėjau, žinot, kokiu klausimu sujungta Amerika ir Lietuva. Moterų ir lyčių lygybės klausimais. Mes sukūrėm pasaulinę darbo grupę. 11 metais pas mane atvažiavo Hillary Clinton, beje, du kartus iš eilės. Suvažiavo visos pasaulio moterys. Bet Lietuva yra vienintelė Europos sąjungos valstybė, kuri nuo 2005 metų nepadarė pasaulį suvienyti šitais klausimais. Tai pasaulį gal ir suvienyti Lietuvos. Mes sugebėsime sutarcime. Tik tai siūlau. Nu, taip, gerai. Šiek tiek ramiau, tyrybiškai visą tai. Žinai, Tomai, prieš diplomatą sunku, jisai sunku jo, iš jo išpešti tiesioginį atsakymą. Bet tai irgi iliustruoja taip, tam tikrą problemą. Bet aš irgi norėčiau tiesioginio atsakymo. Ir šį kartą aš suprantu, kad į Tomo klausimą galima tikrai atsakyti diplomatiškai, kalbėti apie kompromisus. Aš norėčiau atsakymo į savo klausimą, kur nelabai matau, kaip galima suktis, nes aš tiesiog matau situaciją. Yra prezidiumo posėdis, partijos ir yra priimamas sprendimas, ar eiti į koaliciją su darbo partija. Po rinkimų, tarkim, matot, kad yra toks poreikis, nes reiškia yra diskutuojama. Ir pirmininkas prašo pakelti rankas. Kas už, kas prieš? Kaip jūs balsuojate? Kuo žaviuosi savo partijoje, kad ten iš tikrųjų yra demokratijos šventė. Jeigu aš turiu savo nuomonę, jinai yra gerbiama. Ir jeigu man tai bus nepriimtina, aš ją pasakysiu. Ir mes nuspręsim frakcijoje balsų daugumą. Tai dabar... Yra tokių atvejų, kai mes balsuojame. Nepraeis šitas lygis. Čia nieks nepasikeis. Darbo partija nepasikeis. Jie yra tokie, kokie jie yra. Yra Viktoras ir po to eina kiti žmonės, sakykime, kurie yra jau Seime. Tai nieks nepasikeis. Klausimas. Kelia tranką už ar prieš? Atsakymas toks. Mes turim 54 apygardas, kur yra mūsų kandidatai. Jeigu žmonės mumis pasitikės, šito klausimo net nebus. Balsuokite už Tėvynės sąjungą. Tai mums reikia žinot. Aš labai noriu balsuoti už Tėvynės sąjungą, bet man reikia žinot. Mes pasakėm. Gerai, ar jūs pakelsit ranką už darbo partiją, ar sakysit ne? Va, žiūrėkit, lentelę aš jums galiu paduoti, kad būtų lengviau. Aš pasakyčiau taip. Ir aš vadovaujuosi mūsų oficialia pozicija, kad mes netmetame nieko, išskyrus yra viena partija, kuri šiaip jau nebepateko, mes pasiruošę dirbti su visais. Taigi, taip sakant, taip. Ar taip iki galo, matysime tik po antro turo. Gerai. Bet Žygimanto atsakymą iliustruoja fantastišką dalyką, ko man yra neramu. Nes mes visus klausimus, kuriais reikia pasakyti aiškią poziciją, juos paverčiam diplomatinių derybų objektu. Žinot, todėl aš labai... Prašau visų, kurie girdi šitą pokalbį, jeigu jums svarbus tam tikri vertybiniai klausimais, kuriais norite išgirsti taip ir ne, balsuokite už laikštės partiją. Aš tai nebalsuosiu. Ta jėga, kuri siunčia žinučią apie tikrus pokalbį. Jeigu galima, aš pacituosiu, kadangi mane kryžiuočių įvardino Andrius, pacituosiu Šventą Joną. Ne kryžiuočių, paladinų. Paladinų. Šventą Joną Paulių II. Jis pasakė, kad žinai, pasaulyje nėra gražesnės profesijos kaip diplomatija. Nes mes kūrėm tiltus. Ir aš tik ką šiandien dar skaičiau senatoriaus John McCain knygą Restless, paskutinė knyga prieš mirtinę, Restless Wind. Ir jisai gražiai pasakė, aš visą gyvenimą grioviau sienas, bet jų nestačiau. Tai aš pačiam kaip politikos, galiu sakyti, pirmokui, bet pirmų žingsnis darančiam, pasakysiu vieną. Jūs nieko nepasieksite, jeigu jūs statysite sienas, bet jūs pasieksite viską, jeigu tas sienas griausite. Mes jas galime sugriauti visi kartu, ne tik su jumis, su daugybė kitų partijų, nes yra tiek iššūkių Lietuvoj, kad jeigu mes toliau laikysime įsikibę tik savo gėlytę, mes pralošim. Tai aš labai tikiuosi, kad kai Seime pakryps kalba apie žmogaus orumą, jūs šitą pažadą prisiminsite. Be abejo. Sienas, tuos varžtus padėsite. Bet dėl ko, aš ir norėjau šito pasikalbėjimo, dėl to, kad mes matom labai dvi ryškias takoskyras. Tai yra patyręs politikas, bet tuo pačiu metu tikrai negali sakyti, kad patyręs su tuo negatyvu, kaip mes turim socbebrus, ne, kurie ten jau yra jau nupušę nepatyrę politikai, ir jaunas politikas. Ir yra labai įdomi matyti vertybinę takoskyrą, kas mane žiauriai nervuoja jūsų abiejų šitose šitam pokalbėje. Ir aš vat, kaip jūsų mama sakot, kovoja 20 metų, aš norėčiau kovoti už tai, jūs nemokat sukirčiuoti vieno esminio žodžio.
Vienas į kitas. Kur? Yra klausimai. Ir klausimai. Ir tai yra politiko esminis žodis. Neklausimai ir neklausimų. Bet žinokit, tikrai mane, aš čia smulkmeną visiškai. Bet... Gerai, grįžkim prie... Aš galiu pozityvą užbaigti, nes iš tikrųjų... Mes niekur dar nebaigiam. Visiškai. Mes niekur dar nebaigiam. Aš džiaugiuosi jūsų pergalę ir aš pasiruošęs dalintis visą savo patirtim, ieškant tų sprendimų, kurie galų galę po 4 metų mums visiems bus garbinga už tą nuėtą kelią, kurį nueisime kartu, jeigu sugebėsime tą sienas peržengti. Tiek jūs, tiek mes. Gerai, o jūs ko džiaugiatės į aną pusę? Kad būtų to lygybės. Džiaugiuosi šiuo kvietimu, nes aš asmeniškai pradėdamas galvoti, kad man teks garbė dirbti Lietuvos Respublikos Seime, galvoju, kad tai yra fantastiška proga aukti kaip žmogui, kaip profesionalui, kaip politikui. Ir yra garbė, kad galėsiu mokytis žmonių, kurie tame yra praleidę daug laiko ir turi daug patirties. Nu, gal Seimo prestižas pagaliau pradės kilti palengva. Ir dėl jūsų, nes jau dabar tai paskutiniai metai tai buvo labai nekokie. Gerai, klausykit, keliaukim dar truputėlį atgal į jūsų rinkiminę apygardą. Ką Žygis jau šiek tiek užsiminė, pasikeitus riboms, atsirado Naujininkai. Tai. Ir Naujininkai yra toks įdomus Vilniaus rajonas, jame neįtin gerai sekėsi nei vienam, nei kitam. Tomas rinko 2 apylinkėse 7-9, Žygis 19-20. Ten laimėjo visai kiti žmonės, Artūras Melenas, ponas Ikonikovas iš jau nebe parlamentinės partijos ir taip toliau. Kitaip tariant, mano įsivaizdavimu, ten guli galybė balsų, kurie gali nulemti rinkimų kovą. Galimai jie net neateis, nes jie nematys. Abiem klausimas. Tomai, ką galima padaryti per šitas likusias 10 dienų, kad jūs pasimtumėt šitos balsus? Nes tai yra truputį kita kategorija žmonių, negu yra naujamestis, senamestis ir taip toliau, negu tai yra klasikinė liberalų arba Tėvynės sąjungos rinkėjai. Man atrodo, kad mes esam susidarę tam tikrą stereotipinį įvaizdį apie Naujininkų gyventoją ir savo rinkiminės kampanijos metu aš turėjau tokį kampanijos epizodą, kai aš savo Kenidės kostiumu nuvykau pabendrauti ir su Naujininkų gyventojais viešoje erdvėje. Ir iš tiesų stereotipas buvo tas, kad tai yra pavojinga, čia gali liūdnai baigtis, bet patirtis buvo tokia, kad reakcijos buvo fantastiškai pozityvios Naujininkuose, iš įvairių socialinių grupių žmonių. Ir tai, ką jie sakė, jie perskaitė mano drąsos žinutę. Sako, čia taip drąsu, taip Naujininkuose vaikščiot, wow, kaip gerai čia tu darai, ar ne? Mm. Tai man atrodo tiesiog, kad tie žmonės yra neišgirsti, jie yra nepamatyti. Bet matai, skirtumas tarp to nuėjus negauti snukį taip, ir gaut balsą yra labai didelis. Aš gal taip atsakysiu... Nu, ką aš supratau ir, nežinau, ar galiu dalintis tą patirtim, po 4 metų yra dilema sunki Seimo nariui. Mes visi, ypač aš, užsienio politikos reikalais dirbantis, tu esi nacionalinis politikas, o dar turi rūpintis ir kad Rusija kokios Baltarusijos neužimtų ir kad... Bet pusė, nežinau, jeigu gali pusė, šiek tiek mažiau, skirk laiko bendruomeniai. Ten laimėjo... Kai kuriuose apygardose Melenas. Jis dirbo. Taip. Jodai dirbo. Mes negalėjom ten dirbti, nes mums tą apygardą nuleido 3-4 mėnesiai. Gerai, metų pradžiai. Melenas šiandien jau mane remia. Jisai su manim. Aš vat norėjau klausti, Melenas ir Alekna, kas su kuo yra? Melenas su jumis? Tai reiškia, tai Melenas su manim. O Alekna su jumis? Ar su jumis? Oficialios pozicijos. Liberalai, kiek aš suprantu, mieste, išskyrus vieną apygardą, jie laikosi neutraliai. Okay. Bet aš noriu pasakyti, kad reikia dirbti su bendruomenė, kiek įmanoma. Ir aišku, tai nėra labai teisinga, nes mes nesame savivaldos atstovai, bet tai rodo, kiek beviltiška kartai situacija tų žmonių būna, pas kuriuos nueini, jų neapgina savivaldą ir tu faktiškai tampi tarpininkas jų esprės. Jeigu galima sureaguoti. Sureaguok ir pradėk dar komentarą turėsiu. Artūro Melijano paramą, nes aš taip pat kalbėjau su Artūru Melijanu ir jis man... Pasakė, kad remsiu Žygimantą Pavilionį, bet Žygimantą jūs esat rinktas jau toje apygardoje vienmandatėje, ar ne? Ne toje. Ir va, čia yra mano klausimas. Tai buvo naujamestis užsienio lietuviai. Senamestis buvo užsienio lietuviai. Jo, viskas, kas už geležinkelio link oro uosto, nebuvo mūsų. Ten vat nauja teritorija. Bet man čia yra klausimas tada truputėlį kitas. Žygimantai, jūs rinko kiti žmonės. Jūs rinko senamestis ir pasaulio lietuviai. Taip? Naujamestis, tik jis pasislinko už Tauro kalno nuo upės. Bet gerai, likim ties pasaulio lietuvės. Kodėl jūs nėjote į pasaulio lietuvę apygardą?
Čia jau mano buvo moralinis apsisprendimas, dėl ko aš šiek tiek ginčiausi su Aušrinė Armonaitė. Aš turbūt būčiau ten laimėjęs be problemų. Nes mane tada, man trūko 2%, kad būčiau kaip Ingrida išlošęs ten. Bet aš morališkai jaučiausi keistai. Mes kūrėme apygardą tam, kad ten būtų, kad ten konkuruotų užsienio lietuviai, kad būtų girdimas Londono, Amerikos, kokį nori, Vokietijos balsas, na ten augusių žmonių. Ir mes su savo kėdėm, reiškia, išvažiuojam į tą apygardą kaip Seimo nariai, net nežinantis, kuo kvepia duona rytų Londono priemiesčiuose, neuoste. Na, aš noriu, kad tai būtų autentiška. Ir Dalia, kuri vadovavo na, didžiausiai bendruomeniai Jungtiniai karalystiai, kuri kovodavo kaip liūtas. Jis buvo viena iš mano pagrindinių pagalbininkių, pavyzdžiui, dėl referendumo, dėl pilietybės. Aš noriu, kad būtų autentiškas lietuvis. Jeigu buvo, aišku, prašau. Jeigu galima, trumpai sureaguosiu. Ironiška šiek tiek yra girdėti apie tai, ką jūs sakote, nes ir mačiau jūsų įrašą socialiniuose tinkluose, kurius pasisakėte apie situaciją, kad esą, kur ponė Stanavičiūtė ragina balsuoti už ją, nes esą Aušrinė jau yra išrinkta Seimo narė. Daugelis žmonių emigruoja iš Lietuvos todėl, kad mes ignoruojam tas problemas, apie kurias kalba Laisvės partija. Ir neįvertindami šito aspekto, kaip mes galime kviesti žmonės balsuoti vėl už tą pačią jėgą politinę, kuri ir jos priimta užsienio lietuvių bendruomenės atstovę, kuri nieko nesprendė tiems klausimams aktualizuoti. Tai man labai svarbu kalbėti apie tas... Visų pirma, Dalia nėra mūsų partijos narėje. Jinai ir kaip Ingrida Šimonytė, mes ją parėmėm, nes matėm, kad jinai yra vienintelė iš bendruomenių lyderių, didžiausios bendruomenės lyderė, kuri apsisprendė kovoti dėl vietos Seime. Ir dabar realiai jūs... Ne, žiūrėkite. Kai mes jį įtraukėme į savo sąrašą ir atidavėme apygardą, kur visą laiką laimė mūsų partija. Parama tada, kai išsikelia pats ir tada partija sako, mes paremsim šitą nepriklausomą kandidatą. Tai kad... yra jūsų kandidatė, nu, tai neslėpia. Ne, bet jinai nėra partinė, jinai yra tiesiog labai aktyviai dirbanti ir atstovaujanti bendruomenė, kuriai labiausiai rūpi, tiesą pasakius, tos pačios pilietybės išlaikymo klausimai. Klausimai. Atsiprašau. Taip, mokamės. Taip, Tomai. Tiesiog sureaguosiu, dviguba pilietybė yra visų užsienio lietuvių prioritetas ir visi kandidatai, kurie kandidatavo toje apygardoje, vienareikšmiškai pasisakė už. Man neteko girdėti, kad kuris pasisakytų už. Todėl gal nemanipulizuokime tos problemos, bet žiūrėkime truputėlį kompleksiškiau. Gerai. Kai jūs sakote, neignoruokite jų problemų, tai jūs neignoruokite pačių užsienio lietuvių teisės rinktis. Ir neignoruokime tų priešaščių, kodėl žmonės emigruoja. Kai čia iškėlė savo kandidatūrą Linas Linkevičius su visa pagarba jam. Klausyk, broli, tu ar nors kartą nuvažiavai toliau Londono, kur visi buvo. Geria Beckingemo? Ne, buvo. Žinau, kad buvo. Tikrai buvo. Ir Peterborough nuvažiavęs, ir Bostone buvo. Tikrai. Nu jau po ilgų raginimų. Nežinau. O Dalia Sanavičiūtė su kunigai, su bendruomenė įsteigė visą kompaniją kovot su šiuolaikinė vergystė. Tai yra rimtas darbas, kai tau kiekvieną dieną paskambina, žinai, aš jau pasiruošęs kartis, mane čia iš vagonėlio. Gerai. Na, tos, jinai dirbo savo darbą, tai nusipelnė būtų atstovaujama. Apie kitą apygardą, aš tai. Nebūsiu, ką mes čia bandom sugituoti. Mes turime apie Naujininkus kalbėti. Tai. Ir jūsų rinkėjai papasako tokį paprastą dalyką, kas irgi, manau, kad tai yra pakankamai svarbu. Jūs esate jau apsisprendę, na, žygi, tu, aišku, daug lengviau apsispręsti, kadangi nauja dar viena kadencija. Kur dirbsi Seime? Kokiam komitete? Taip. Žmogaus teisė. Žmogaus teisė, o jūs? Na, jeigu mums pavyktų suformuoti vyriausybę... Įsivaizduokim, kad pavyksta. Ir komitetai yra tie, kurie remia vyriausybę. Užsienio arba gynybos reikalai, arba Europos. Na, tai yra tiesiog ta tarptautinė politika, kuri daro... Na, mes 40% biudžeto gaunam iš Europos Sąjungos ir mūsų 80% priekybos yra susijęs su užsieniu. Didžiulė įtaka visiems mūsų sprendimas. Aš dar dėl Naujininkų noriu vieną mintį, kuri sugrįžo. Žinot, kadangi aš mėgstu labai bendrauti su žmonėm ir aš tikrai bendravau nuosekliai. Kartais tuose rajonuose, kurie nurašyti, kurie atrodo, kad žmonės vargingiau gyvena, mane sutikdavo žymiai gražiau. Jie nesitikė, kad pas juos ateina Seimo nariai, sėda ir pakalba, kartais su cigaretė sutraukia, tada tai būna. Bet jie žymiai šilčiau tave priema. Bet balso vis tiek neduoda. Na, šiaip... Neužtenka sutraukti cigaretę. Vien tai, kad...
aš faktiškai po Meliano dažnai būdavau antras. Tai vieninteliai apygardai, vat vieninteliai aš ten pralaimėjau ir Lenkų rinkimų akcijos. Aš manau, yra didžiulis pasiekimas, kaip ir jūsų didžiulis pasiekimas. Šiaip... Ir tai rodo, kad Naujininkai labai keičiasi, nes ten ateina jaunimas. Tikrai keičiasi, čia niekas nesiginčia. Ten čia turbūt... Žygimantą priėmė kaip Seimo narį, mane priėmė kaip įvairovės. Bet ten atsiranda žmonės... Abudu negavot įveidat. Yra didelis, didelis pasiekimas. Gerai. Pacituosiu vieną komentarą, Tomai, iš paties Facebook'o, kur reagavo. Tik apsivalai nuo antivalstybinių Lenkų, įgauni profesionalų gėjų. Nu, va čia toks buvo komentaras. Bet čia ne aš, aš jau šiandien. Ne. Čia... apie mane. Apie patys. Supratau. Ir aš tiesiog galvoju, šitą jūs persekios. Būnant Seime, šitą jūs persekios šitą etiketę, kuri yra gan keista, profesionalus gėjus. Ir tas personažas, kuris, sakykime, vėlgi, kai mes matėm tas nuotraukas per pirmosius debatus, na tikrai jūsų dviejų kūno kalba daug ką buvo pasakiusi. Nors aš noriu pasakyti, kad Žygis Pavilionis irgi įdomiai apsirengęs ėjo per mūsų laidos madų šou. Politinio Halloween'o su Žygis už Astravą ir ten slenkant į Gedimino pilis kitas buvo. Tai madas irgi demonstravo politinės. Buvo tokių nuklydimų. Bet tai aš grįžtu apskai, ar... Kodėl mes turim tą diskusinį objektą? Ar dėl to, kad būdamas gėjomis prasčiau priiminėsis įstatymus, geriau priiminėsis įstatymus ir taip toliau. Ar tai yra va, ta stigma, kurią jūs gali persikioti ir kliudyti jums dirbti? Tai aš šitoje vietoje norėčiau du dalykus įskirti. Pirmas dalykas yra, kad kalbant ne apie mano asmenį, kalbant apie mano tapatybę, tai yra apie mano seksualinę orientaciją, kas galėjo pagalvoti, kad mes pasieksime Lietuvoje tokį progresą, ir nepabijosiu to žodžio, kad atvirai politiškas LGBT žmogus Lietuvos Respublikos piliečių balsais būtų išrinktas į nacionalinį parlamentą. Taip. Tai yra tiesiog įsikūnijimas to pokyčio, kuris yra įvykęs mūsų Lietuvos visuomenė, ir aš dėl to labai džiaugiuosi. O kalbant apie persiekiojančią pravardę, tai... Mane daug kas redukuoja iki to, ką aš atstovauju, bet reikia tiesiog suprasti, kad tai neapibrėžia nei mano kompetencijų, nei mano išsilavinimo, nei mano patirties, nes aš labai tikiuosi, kad rinkėjas rinkosi ne tik pagal etiketę, bet ir tai, ką aš turiu pasakyti ir kaip aš tą turiu pasakyti. Tai įvairioms mažumų socialiniams grupėms priklausantys žmonės, mes visą savo gyvenimą kovojam su šitom etiketėm, nes labai daug kas, mūsų oponentai, redukuoja mūsų iki tų tapatybių. Noriu... Ir mes turim taip sunkiai dirbti, kad galėtume tą etiketę pramušti. Aš gal, nepykit, gal šiek tiek vyresnis ir to patyrimo daugiau turintis, aš tiesiog patarsiu. Mano šiaip buvo labai artimas draugas Rokas Žilinskas, kuris ir su manim dirbo, ir su mano mama. Buvo labai jautrus, fantastinis žmogus, apie pilną geražiausių atsiminimų. Tačiau jisai surado daugybę kitų nišų. Jūs esat protingas, išsilavinęs žmogus. Tikrai, pagarba diskutuot. Neredukuokit patys savęs. Atskleiskit visas savo pusės. Ir tada pamatysite, kaip tikrai, tos sienos, dažnai redukuodami iki to pavadinimo, kuris toks šiek tiek paniekinantis, kam jūs sakot, patys savo prieštaraujat. Jūs atskleiskite, ta prasė, jūs į visas pusės pasižiūrėkit ir rezultatas gerbiamas bus žymiai geresnis. Nereikia pačiam suveikti to redukuot. Man reikėjo rinkiminės kampanijos metu apsirengti klaunų, kad jūs, kiti politikai ir visuomenė išgirstų ten, kur man labiausiai skauda. Ir jūs dabar drįstate, sėdėdamas prieš mane, man aiškinti, kad aš save redukuoju. Ne, aš kovoju. Tam, kad būtume pastebėti ir tam, kad mūsų problemos būtų išspręstos. Bet tai, kad mes kovojam, nepasitelkdami nekonvencinius metodus, nepadaro mūsų kažkokiais šablonais ar iš popieriaus iškirptomis lėlėmis. Aš tiesiog pasikartosiu dar... Mes esame žmonės, kompetentingi, išsilavinę, ir mes turėsime puikią progą tą per ketverius metus įrodyti. Aš jūs dėl to ir gerbiu. Tik noriu priminti, kad politika nėra klounada. Tai yra labai rimtų žmonių susirinkimas, rimtų kompromisų paieška. Ir mes jūs gerbėme už tai, už tą protą, kuo jūs esate. Nereikia pačiam, taip sakant, ir užsimti tuo, prieš ką jūs prieštaraujate. Nes yra tokia kaip, taip sakant, prieštaravimas, suprantat? Jūs tiesiog norėtumėt, kad mes būtume nematomi. Ne, aš norėčiau, kad mes kartu... Tai, kai iš ko jūs darote tam tikrą šou,
tai taptų tam tikrą prasme priimtinų dalykų prie tam tikrų sąlygų, kurios būtų priimti labai linija. Jūs sakot šou, jūs sakot kova. Ir yra labai įdomi takoskyra šiuo atveju. Ar ne? Nes kas vienam atrodo, kad tai yra šou, kitam atrodo, kad tai yra kova. Na, kaip, nežinau, kokį čia paimt pavyzdį, bet... Bet tai yra labai ryški takoskyra. Ir čia jūs galite vien kitą glostyti ir sakyti gerbiu, bet kol šita takoskyra yra, jinai yra labai ryški. Aš nesakau, kad tai yra blogai. Diplomatijoje yra žinomas terminis prisoner's dilemma. Nu, kaip pats save įkalinė, tai labai dažnai šalis eina į karą vien su kita, nes mano, kad kita ją puola. Bet jūsų per daug nieks nepuola. Ir ieškokim kompromisų, sienas tas greukim. Ir pasieksim rezultatus. Jeigu jūs visą laiką jaustės kaip kalinys, va Tomaševskio draugai panašiai jaučiasi. Nors aš turiu pilną Lenkų draugų. Ir iš kairės, ir iš dešinės. Daugybė draugų man skambidavo, kai matydavo šią kompaniją ir sakydavo, klausyk, suras nors vieną diasporą pasaulyje, kuri būtų už Kremlių. Nu, nežinau, ar tai, galima Tomaševskio draugus tai lyginti su įkalino, LGBT bendruomenė. Bet jisai pat save įkalino tame, aš siūlau nesekti tais blogais pavyzdžiais, nes tokiu atveju kartais ir nebeliks tos kovos Gerbiamas, Seime. Tai kalbėdami apie savo rūmą ir apie savo teisės, kaip Lietuvos Respublikos piliečiai, mes neįkaliname. Mes išlaisviname save. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Laisvės partija yra parlamente ir jums teks su tomis temomis kalbėti ateinančius 4 metus, nes mes principingai jas kelsime. Bus labai įdomu pamatyti, iš tikrųjų Seimas bus įdomesnis, ypatingai jeigu šitie du ponai bus vienoje koalicijoje ir ta koalicija bus valdančioji, kas yra visai realu bent jau šiai dienai. Gerai, dabar pereikime prie antros dalies, kviečiu paimti lazdeles. Taigi yra taip arba ne. Labai paprasti du dalykai. Aš sakau teiginį, jūs vienu metu būtų labai gerai, reiškia, va taip, pakeliat ir po to atsuksit, parodydami žiūrovams, ką jūs pasirinkot, kad vienas kito nematytumėt. Tai kur kelsit prie pusės? Atsukat į, kai aš pasakysiu, pakeliat taip ir tada atsukat į kameras. Gerai. Tai pradžioje jūs, jo, po to į kameras. Nu, turėsiu, kad nematytų, ką jūs renkatės. Gerai, tai labai skirtingi keli klausimai. Pirmas. Mokyklos skaičius Lietuvoje turi būti mažinamas. Taip? Prašau? O va, prašau. Į dabar į kameras. Taip arba ne? Va, iš karto išsiskyrė. Labai galima argumentuokim. Kodėl ne? Ne skaičius, o kokybė. Ugdymo kokybė yra problema. Visą laiką išdavom pinigus į cementą, į trinkeles, bet į asmenybę, į turinį, kad ir elektroninį, kad ir internetinį, bet kokį turinį neįdėdavom. Tai, ta prasme, kai man sakydavo amerikiečiai, ten, kur nebus proto, ten nebus ir pinigų, ten ir atskirtis gilės. Mokyklos turi išlikti. Gal mes net naujų turėtume sukurt, kurios jau, na, kaip... Gulstai. Ta prasme, va, mes vadinamės tūkstantmečio gimnazijom. Ta prasme, daugmaž Vilniaus licėjaus stiliaus, tarptautinis bakalauriatas. Gal tokių dar reikia, kad pritemti tuos regionus. Bet tai yra Gerai. Turinys. Ačiū. Tai visiškai pritariu, kad švietimo ir ugdymo tinklas turi būti orientuotas į kokybę, bet tam reikalingas mokyklų tinklo optimizavimas. Ir švietimo sistemos epicentre turi būti ne infrastruktūra, o moksleivis, kad jis galėtų gauti kaip įmanoma geresnį išsilavinimą. Gerai. Bausmės nusikaltėliams turi būti griežtinamos. Ir abudu parodykim, ne ir ne. Na, tai čia turbūt viskas daugiau mažiau. Aišku, kažkokios tokios skiros nėra. Lietuva turi remti žmogaus teisių gynėjus Kinijoje, nepaisant savo ekonominių interesų. Ir kameras? Taip ir taip. Na, irgi turbūt daugiau mažiau aiškios pozicijos. Gerai, Lukiškių aikštė turi būti perduota genocido ir rezistencijos tyrimų centrui. Rodykim į kameras. Ir ne, ir ne. Dėl Laisvės partijos atstovo nebejojau šituo, o Žygimantai, pakomentuokit, kodėl ne? Na, aš nedalyvavau tose smėlio dėžių žaidimuose, nes aš manau, iš abiejų pusių na, yra negebėjimas ieškoti kompromisų. Ta prasme, mano pats senelis kalėjo tose rūsiuose prieš įsiunčiant į tremtį. Bet aš lygiai taip pat suprantu, ką jūs norėjot pasakyti. Aš prie Vašingtono paminklo, kai vat jie švenčia Liepos 4 dieną, ten švenčia su visa širdim. Ta prasme, su vežimėliais, su barbekiu. Bet yra ir pagarba. Taip, yra simboliai,
kurie primena, kas yra Amerika ir suvienė juos visus tokius labai skirtingus, bet kartu tai yra taip miela, šilta, gera ir nesovietiška. Taip. Tai ieškot kompromisų. O dabar tas genocidų centras yra na, negebėjimas ir vyriausybės ir savivaldybės tų kompromisų surasti. Aš tai apskritai manau, kad Lukiškių aikštėje nebuvo kilęs joks visuomenės konfliktas ar susipriešinimas, bet tam tikri politikai ir tam tikros politinės jėgos labai kryptingai padirbėjo, kad būtų sukeltas didžiulis uroras dėl to. Tai padirbėjo, kad sukeltų tą susipriešinimą. Kad, taip, kai kas padirbėjo, kad tikrai prasme jisai buvo, nes mes matėm visuomenės. O kalbant apie pačią laisvę, tai man pats didžiausias istorinės atminties įprasminimas yra mano galimybė būti laisvu šiandien Lietuvoje. Ir labai norėčiau, kad tą galimybę mes švestume, o ne jos raudotume. Gerai. Kitas klausimas, alkoholį Lietuvoje turėtų būti galima pirkti nuo 18 metų. Taip arba ne? A, tai sumažinti, ne? Taip, taip. Ir abu nori nugirdyti jaunimą. Grąžinti, kad jeigu esi pilnametis, kaip ten sako, jeigu gali ginti tevinę, gali ir išgerti alaus. Rinkimas yra žmogaus. Taip. Gerai, dar vienas klausimas, toks aišku, suprantu, kad labiau vilnietiškas, bet, na, vėlgi jūs abu esat Vilniaus apygardoje. Petro Cvirkos paminklas turi būti nukeltas. Taip arba ne. Prašau. Taip. Abudu, sutinkat, kad turėtų būti nukeltas. Ir paskutinis klausimas. Liudvikui Andriuliui rinkimo metu turi būti atjungtas internetas. Ir parodami kamerą. Taip, sako. Ir ne. Situacija turbūt galbūt daug kas žino. Iš tikrųjų, Liudvikas Andriulis, žinoma, socialinių tinklų veikėjas, truputį prisikalbėjo tiek, kad jis tapo valstiečių kontrkampanijos dalimi ir netgi jau visi trys Landsbergiai, nuo jauniausio iki vyriausio, nusprendė pakomentuoti, na ir šiek tiek savo giminaitį, netgi Gabrielius bandė išsižadėti to giminaitį, sakė, jis man ne giminaitis. Tai žinokit, vis dėlto giminaitis. Per tolimesnę liniją, bet giminaitis. Kodėl ne? Visi gali kalbėti, ką nori. Čia žodžio laisvė, taip? Absoliučiai. Taip. Nepaisant to, kad gali pakenkti rinkimų rezultatams. Žinai, jūs neturite tokių kol kas. Kalbėtojų? Tai visko pasitaiko. Dar man atrodo, ai, bet tai turit. Teisingai, turit ten tokį vieną užsienietį, kuris mėgsta pakalbėti. Tai gal ir gerai, visi mėgsta pakalbėti, bet aišku, žinoma, tas tylos momentas būtų gal nepakenkęs. Jo, bet šiaip man aišku liūdna ir gaila, kad iš to silpnumo valstiečiai ėmėsi tokios žemos šmeišto kompanijos. Aš ir pats figuravau jų tuose neliečiamuosiuose, nors sutelkėm visus žmonės bandydami kovoti su tuo astravu, jiems čia prasidėjo visokie kubiečiai, marsiečiai šviestis. Tokio šlamšto išpilto į erdvę, nu taip negalima daryti. Bet... Ir tu labiau, kad ten yra labai daug garbingų žmonių. Tai, na, ir jeigu tu dabar pasirenki kažkokius postus, iš to darai valstybinę politiką, nu, tai yra negarbinga. Tas žmogus nėra nei mūsų partijos narys, nei jisai teiginius, kurie yra sakomi apie pensijas ar vaikus, niekaip neatspindi mūsų nuostatų, visus įstatymus. Bet jis yra pakankamai įtakingas, kad jau vaidintumėtės. Bet jeigu jūs skaitėte, aišku, visi tą postą, tai tame poste ir minimi tie klausimai, kurie ir man yra beprotiškai svarbus ir kuriuos aš atnešu Lietuvos Respublikos Seimą, tai tik tai rodo, kad susipriešinimas ir rodymas tų dalykų tikrai gali iššaukti didelę reakciją, todėl reikia imtis labai aiškių vertybinių pozicijų. Nu, žodžiu, padarė šventę. Bet čia kaip Kremlius kaldo ir valdo, taip ir valstiečiai mus bando suskaldyti. Tai laikykime. Aš tik dėl to šmeišto kampanijos, tai noriu pasakyti, kad dabar, kai tu žiūri, kas vyksta Amerikos televizijose, tai ten irgi, žinok, purvaistiška, net ir didžioji Amerikoje. Tokie leidinukai kaip neliečiamieji, palyginus kai kuriais Attack Adsais. Iš abiejų prezidentų pusės, kandidatų prezidentų, tai žinai. Bet šiaip man tie mūsų buvę jau nueinantis valstiečiai, ta prasme, kai kurie jų lyderiai, nes ten yra tikrai labai daug gražių žmonių, na, gal ne tiek daug, kiek galėtų būti, bet tas radikalizavimas iš politinio spektro, ar kairiai, ar dešiniai, ačiū Dievui, pas mus neįvyko. Bet jisai vyksta ir jisai skatinamas... Nežinau, ar Tomai, jūs sutinkat, kad neįvyko radikalizavimuose? Ne, manau, kad gal ir tikrai neįvyko, bet kažkaip mes gal labai
na, kritikuojama, ar ne, kad vyksta tas aktyvi diskusija rinkiminės kampanijos laikotarpiu. Tai šiaip tai labai gerai, kad vyksta, nes tai yra apsikeitimas idėjomis, nesvarbu, kad jos gal kartais įgauna aštresnės formas, nes padeda žmonėms aiškiau pasirinkti. Leiskite man taip jums švelniai patarti. Aš perskaičiau visą jūsų programą. Ir man atrodo, 80 kažkelintam puslapį, kur kalbat apie žmogaus teisės, yra dalykas, kurį jūs turėtumėt pataisyti. Kai jūs kalbat apie iš esmės Kremliaus propagandą, taip. Jūs sakote, kad jinai neturėtų būti ribojama, net jeigu tai prieštarautų nacionalinio saugumo interesams. Na, ne viskas turi būti leidžiama. Matot, nežinau, tai kurios šalys informaciją naudoja Amerikoje, tai vadinasi weaponized. Taip, viskas aišku. Aš atsakinėdamas į mano balsas, LT anketos klausimus, rinkausi atsakymą apie ribojimą rusiškų kanalų, rinkausi taip ir ne, nes man atrodo, kad bet koks ribojimas demokratiniai visuomeniai, ypatingai kai susiję tai yra su žmogaus teisėmis, turi būti proporcingas ir būtinas demokratiniai visuomeniai. Ir tą mes turime teisinius instrumentus tai vertinti, nes jeigu tam tikrus dalykus ribojame labai absoliučiai, labai greitai galime nuslysti į ten, kur tikrai nenorime būti. Turime nacionalinio saugumo ataskaitoje yra įvardinama, kad ponė Rozova ar kai kurie kiti žmonės tai abejoja Baltijos šalių okupaciją. Tai turi būti vertinama individualiai, matot, bet šitoje dirbame su karinėmis mašinomis, kurios tiesiogiai veikia mūsų širdis ir protus. Tai kai ne visi piliečiai tą mato, kai kurie piliečiai po tokių atakų balsuoja labai įvairiai ir atveda jėgas, kurios reikia atsargiai. Bet man reikia atsargiai. Žygi, aš jaučiu tokį, tarkim, jūsų tone ir tekste tokią mintį, kad nu, ateis šitie gėlių vaikai į Seimą, juos rusų propagandistai apvinios aplink pirštą ir suvalgys. Nu, aš atsimenu, einu aš į valstybės departamentą Vašingtone ir yra toks na, didžiulis skelbimas, Russia Today reklama. Ar jūs, amerikiečiai, nemanote, kad turi būti second opinion? Čia yra grimasos mūsų demokratijos, kad Kremlius surado, kaip įeiti mūsų širdis ir protas. Bet tai nėra bet demokratijos grimasos. Mes esam pakankami protingi jūs... ir jūs kitose programos vietose, kurias aš tikrai įdėmiai studijavau, sakot apie kritinį mąstymą, apie bet, gebėjimą įvertinti, apie švietimą. Tai jeigu mes kritiškai mąstom ir matome, Amerikoje, jungtinėse kad... valstijose, tai jums tikriausiai reikėtų nu, turėti omenyje, koks First Amendment, pirmoji pataisa, kokią vertę jinai Amerikoje turi. Ir Amerikos konstitucinė jurisprudencija yra labai gali įdėti tos turgavietės idėja. Būtent girdėdami skirtingus balsus gali žmonės atsirinkti ir vertinti, atskirti laisvės atsakomybę. Aš noriu priminti, tai vėl, kad Gerasimovo doktrinoje prieš okupuojant šalis, jūs norite draugos, norite pasiūlyti savo teisingą viziją. Jeigu žiūrėtumėt Krymo okupaciją, jeigu žiūrėtumėt, kas įvyko Donbase, jeigu matytumėt, kaip plaunami smegenis Baltarusijoje, jūs suprastumėt. Jūs dabar kalbate apie politinės bet jūs dar to nepatyrėte, ateisite į Seimą ir tą suprasite. Vertinti ir spręsti. Tiesiog, aš manau, mes šitą vietą ramiai pataisysime. Gerai. Nu, nežinau, ar jie labai norės, kad jūs taisytumėt jų programą, tiesą sakant, pamatysim. Pamatysim, bus čia tokių visokių kibirkštėlių. Gerai, o dabar paskutinė mūsų pokalbio dalis. Dabar galim tikrai tą garą šiek tiek nuleisti, nes manau, kad buvo gerų tokių, bet, sakyčiau, dinamiškų ir pagarbių kibirkštėlių. Visiškai dabar laisvi dalykai, truputėlį susipažinkim geriau su abiem kandidatais, dabar galima atsipalaiduoti labai tokie smagus paprastučiai klausimėliai. Greit atsakinėjam. Mėgstamiausia Lietuvos sporto komanda. Abiem. Jeigu neturi, sakykit, kad... Žygimantas pradė. Žygimantas. Na, šiaip tai aš mėgstu visokius ten kovos menus. Žalgiris į senų laikų. Bet Žalgiris gerai. O užsienio sporto komanda? Jeigu neturi, sakykit, nereikia galvo dabar. Portlendai kokie, kur mūsų iškeitin žaidė. Seni laikai Portland Trail Blazers. Turit? Ar jūs sportas to? Absoliučiai. Gerai. Leiskit man. Ne, kodėl? Viskas tvarkoja. Nėra privaloma mėgti sportą Lietuvoje. Gal futbolą rinkčiausi, nes gražiausi vyrai. Aš norėčiau įteisinti įstatymus šito, kad privaloma sportą mėgti Lietuvoje, bet dėja negaliu. Gerai. Mėgstamasios pasaulio miestas ir kodėl? Labai greitai. Berlynas, sakyčiau. Todėl? Įvairovės, todėl, kad sutampa ir vakarų kultūros palikimas, ir tam tikras posovietinės erdvės laisvės pajautimas. Žygi? Gal Roma, nes ten tiesiog visa mūsų istorija, visas grožis. Mm. Gerai. Šunis ar katės? Katės, jos tokios gilesnės. Gilesnės, katės. Mm. O, atsiprašau, aš žinau, kad pas jūs, bet... Ne, aš nepirkau, I'm not judging. Šunis. Šunis. Turi šunį? Ne, neturiu. Gaila.
Neturi šuns, nori Seimas. O jūs turit katę? Aš turėjau kažkada vos ne 13 kačių su kartu su seneliu. Tai jūs turėjo, žinoma. Tikrai 100% aš galiu šitą pasakyti. Tai buvo labai mėla. Gerai, turite pusę dienos tik savo, ką veiksit? Vat įsivaizduokit, nukrenta jūsų visi darbai, ginčiai, politika, vat nukrenta visiškai laisvas pusdienis. Ką daro Žygis Pavilnys? Pasilgau knygų, dabar per daug veiksmo. Tai ką, atsisėdot ir skaitot? Skaitau, tai. Ką skaitot, grožinę, negrožinę? Aš tokia renkuosi politinę, socialinę, vat sakau, noriu Makeiną ir dar turiu Reigano knygą vieną. Tai žodžiu, darbinė literatūra. Tokia, kuri istorija, bet ir kartu pareda tau tos išminties gauti. Ką jūs veiksit? Praleisčiau su šeima. O ką veikiat? Tiesiog kas papuola. Kaip eina? Koks filmas geriausiai apibūdintų jūsų oponentą? Opa. Duodu 10 sekundžių pagalvot. Oi. Na čia žinai, toksai, kur ne jūsų pačių filmas, o tas, kuris apibūdintų Žygį arba Tomą. Nes jau pradėjau House of Cards dabar žiūrėt, kai visi pažiūrėjo, bet... Dabar tik tai? Tik dabar, tik jo. Tik tu? Tomui. Žygimantui tai labai. O kas man tiktų? House of Cards? Kuris veikėjas. Čia galima surizikuoti, pasakant. Tai abudu viens kitam House of Cards susiūlo, taip? Jo. Tai apsukam gal, kuris pačiam atrodo. O kuris pačiam? Tada save su kuo sulygintume? Milkas. Čia buvo paruoštas šitas atsakymas, nes turbūt ne kartą yra klausta. Žygi, turi savo? Nežiūrėjau dar vieno serialo, kur pats mane įvardinai ten kažkokiu, reiškia, šituo riteriu. Kaip tas, kur ten pasaka tokia, kur visi su visais kovoja. Game of Thrones. Va, o šito dar nepažiūrėjau. Ir aš nelabai suprantu, tai apie ką mes dabar kalbam. Yes, House of Cards'ų nežiūrėjau. Snow mane pavadinai. Jon Snow. Bet reikia būtinai pažiūrėti, nes nesuprantu, ką tai reiškia. Nu, įdomus variantas. No. Tikėtas. Taip, tikrai netikėtas. Taip, aš dabar atsimenu šitą momentėlį. Gerai, ar esate rašęs anoniminį komentarą Delfi? Esu. Esat. Kai jau nervai nelaikė, ne? Žygi? Manau, vieną kartą, kai mama nuo kažkokio šmeišto reikia apginti rašiau, tai. Bet vis dėlto užverda kraujas. Na, užverda, kai neteisybė rašoma apie šeimos narius, bet šiaip aš tai manau, kad neturėtų būti komentarai anoniminiai. Ta praktika vis dėlto rašyti tiesiai ir nebijotos tiesos būtų sveikesnė, nes dabar, taip sakant, na, per daug tie troliai sekia. Bet, kaip žinia, premjeras skaito Delfi komentarus, kaip matėm penktadienio debatuose, ir iš jų kažko pasisėmė. Tai va, žinom, kad yra kas rašo. Kas skaito. Gerai, paskutinis klausimas šiam vakarui. Įsivaizduokit, nuvažiuojat jūs į komandiruotę su Seimo šito ir kas nors nutinka. Na, įstrinė, nėra lėktuvo, turite vėlgi kažkokį laiko tarpą, kurį nusprendžiat praleisti kartu. Ką jūs veiktumėt? Su Seimo nariais. Su dviese. A, dviese? Dviese. Vat, ir jūs sakot, klausyk, Žygi, nu, ką darom? O jūs sakot, nu, Tomai, jau nebenoriu knygų skaityti, ką darom? O kokie mieste esam? Pasirinkit, kur norit. Kad ir tam pačiam Berlyne, o jūs Romai. Ne, aš kal Vašingtone. Gerai. Aš nuvežčiau į, vat, kur yra tas molas, National Mallas, į visus tuos nacionalinius paminklus, kur yra kartu suderinami ir patirtis, ir istorija, ir pagarba valstybei, bet kartu, kaip minėjau, džiaugsmas liejasi per visus kraštus ir amerikiečiai basom kojom ten džiaugiasi. Nu, ne kiekvieną dieną. Tai yra galimybė suderinti tuos dalykus, kurie kartais nereikalingai mus perskiria. Eitumėt į Vašingtoną. O jūs? Teko man jau toj vietoj pabuvoti, bet su Žygiu tikrai norėčiau. O kur pats vestumėt? Sveikit, štriukas. O. Turiu vieną. Tik nežinau, dažnai vieną spėjimą, tai spėjau, kad į klubą. Galim ir į barą. Arba, nu, tai čia tas pats. Reiškia. Tada jau iš tikrųjų turbūt didelio skirtumo nėra. O Žygi, esate buvęs seksualinių mažumų klube arba barė? Nė karto. Aš kažkaip, manau, į tos barus, nu, tokio stiliaus nė kart gyvenime. Tai bet, žinokit, eisim. Tikrai gali ateiti, nes kas bus, aš jums galiu pasakyti, jūs busit nustebintas, nes bent jau Vilniuje, tai ten mano įsivaizdavimo heteroseksualių žmonių, kai aš ten buvau. O, jūs buvo? Oi, ne vieną kartą. Man atrodo, kad net buvo daugiau. Tai šiaip tai buvo labai įdomi patirtis ir labai beje smagi vieta Vilniuje yra. Tai kad tikrai, jeigu ieškosit kompromisų, bent jau vienam kartui bendram išsilavinimui galima... Bet šiaip, man atrodo, mes puikiai atsakėme šitą klausimą, nes
Visi ieškom laisvės, tik skirtingose. Ir aš nebėjau, kad Vašingtone aplinkui, kur nors irgi tikrai galima rasti barą po molų lankymo. Tai 4 metus tai padaryti. Tikrai šitie bus žmonės bus Seime, tikrai bus įdomu stebėti jų ir sutarimus, ir nesutarimus, ir kompromisų paieškas. Ačiū Žygimantui Pavilioniui, ačiū Tomui Vytautui Raskevičiui. Geros likusios debatų savaitės, laikykitės ten. Ir pasižiūrėsime, kamgi sekmadienį nusišypsos laimė. Antrasis rinkimų turas, be abejo, sekmadienį naktį sekite kartu su Laisvės televizija. Galbūt ir kažkurį iš mūsų svečių, galbūt ir abudu, irgi pamatysime mūsų studijoje. Iki.